Aišku, gerai pabaigti ratą su tokiu pergalę, tokiu skirtumu, bet manau, atkrintamosi bus varžovai stipresni, taip kad reikės visiems labiau. Kaip vertinam? Vertinam varžovą, tikrai žinojom, kad jisai vedantis irgi šitoj lygoj. Ko gero, kada gauni nuo visų komandų, tai visos jos yra stipras. Nei vieno mes neišsirinkom, nei vieno nesirinkom žaisdami prieš kažką. Taip, bet dar kartą pasikartosiu, kad mes ir naujokus, ir senus mūsų komandos žaidėjus maišom, ieškom kažkokių geresnių sprendimų. Teisybės dėliai šiandien per 40 minučių pavyko atkarpa, kada mes praktiškai darėm net nepasiruošę. Ir rungtyniavom ir padarėm gerą rezultatą, pakrito keletą tritaškių ir sumažinom tą atotrukį. Bet iš tikrųjų ten buvo toks geras bardakėlis, kuris buvo mums sėkmingas, kada vėl bandėm žaisti pozicinį žaidimą. Vėl atotrukis padidėjo, tai ar rebordos vyrai buvo atsipalaidavę ir leido mums priartėti prie jų, ar tiesiog pavyko. Bet šiaip sakau, varžovas yra stiprus, jisai tikrai ko gero bus vienas iš finalininkų, nebejoju, kad tai bus kažkuris iš pirmos, trečios vietos laimėtojų. O ką, mes toliau stengiamės, neprarandam formos, bėgiojam krosus pajūriu ir laukiam rudeninės lygos.